Labai svarbios rungtynės, antrasis ratas artėja į pabaigą ir abie ekipos kovoja dėl geresnių pozicijų. Čia Martynas Linkevičius pašokdina Luką Liacką, čia ne Mantrimavičius, o Stinas Vucas gruodžio viduryje papildęs kovotus kamuolius. Klysta dar viena klaida Jonavos ekipai. Surinko vos 5 taškus, Linkevičius greitoje atakoje iš 3 taškų zonos nepataiko. Martynas Linkevičius paskutiniu metu labai nesėkmingai iškaičia 7-asis, tiksliau jau 8-asis jo taškas, o čia Markoveckis taškai bei 2 taiklus tolimi metimai iš 3. Sezono Liackas 3 taškus. Ten Arvydas Straupį pakeitė ir Venckaus taškai mažina atsilikimą iki 8. Apsigena kauniečiai, Jokubaitis skuba į priekį ir Liackas greitoje atakoje 2 taškai. Kur čia ekipos legionieriumi Dželenu Railiai, kuris spindi nacionalinėje krepšinio lygoje. Krepšininkai paskutinėse savo rungtynėse savo aikštėje jie iškovojo pergalę prieš Gargždų ekipą, prieš Molėtų Ežerūną. Vilniaus Perlas traiško. Ir apskritai šiandien vos 3 taiklus metimai iš 11 pasiekė tik. Ir iki 2 pergalių atsilikimo priartėtų snaiperio baudų metimai. Vėl mažina Kauno ekipos atsilikimą iki 12 taškų. Čia dar ir perimtas kamuolys. Praradęs per pirmosius 2 kėlinius 5 kamuolius ir antroje rungtynių pusėje. Ir jau trečiąjį tolimą metimą šiandien pataiko Volinskas. Ir dar vienas perimtas kamuolys. Praranda ir Dželenas Bradley. Ir čia Modestas Kancleris pasismagina dėjimu į krepšį. Kai Jokubaitis prieš Linkevičius iš 3 taškų zonos ir pataiko Martynas Linkevičius. Varžovų spaudimą ir šturmą. Pacevičius, aukštai kyla Martynas Pacevičius. Tačiau spausdami varžovus buvo priartėję kauniečiai. Yra Jonavos ekipos sąjungininkas, tiesa klysta dabar Jonavos ekipa, dar perima kamuolį Jokubaitis, užmeta kamuolį Liackui, gražus epizodas. Abie ekipos gali surinkti po lygiai pergalių ir pralaimėjimų. Jonavos ekipa vos nepraranda kamuolio, tačiau Martynas Pacevičius ne tik iškovoja pergalę, tačiau iškovoja pergalę didesniu taškų skirtumu, negu buvo pralaimėję pirmąjį tarpusavio susitikimą.